Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Dramas, ar netikėta? Labas. Kaip gyvena? Žinau, kuo toliau, to geriau. Oi, bliah, visai čia neblogai mus pasodino, ką? Nevaizdami, Gabrielė Šulskė. Monika Grigalauskytė. Labai gražiai valdeliu. Užvesk, užvesk, Vytai, užvesk! Negali? Negali? Jo. Vytai! Vytai! Tu kalbėjai, užvesk! Užvesk žmonės! Vytai! Dabar! Jisai ištraukė mikrofono kabelį besimaivėdamas ir nespėjo pasakyti. Rai, mergos! Kylam! Rai! Lietuva! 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 Aaaa! 9-0. Užsivedė. O kas čia per kolektyvas be seifo? Kitas dublerės, man. Ai, dublerės? Tavo konkurentės? Taip. Nekenti jų? Ne. Vilniaus ryto žokėjus ir jų komandos vadovė Valdemaras Komičius. Tai labai geras pokalbis su pranešėjai per visą aikštelį. Šitą tai užskūrus, ką? O tai mauto iš karto kaip prancūziukės mobilizavosi. Yes, yes, it was! It was, it was! Yeah, yeah, yeah! Jaunimo čempio užsimerkus mėtė viską. Yra bauda, bravo! Jo atsitė, jinai Prancūzijoje ir lošė Lillermane. Ta jauna. Tony Parkerį, žinai tokį krepšį? Tai va, Tony Parkeris turi savo kašės mokyklą, jisai tuo pačiu Rasveliui vadovauja. Ir jisai tą jo atsitė įsimylėjęs. O tai ne, jinai Prancūzijoje. Tai Parkeris jie myli kaip talentų talentą. O, va, blecha. Bauda! Bet aš taip žiūriu, mūsų dydis tai nėra lievas. Juškaitė trečioj pozicijoje tokio sudėjimo. Opa-pa! Toks vaizdas, kad jos įsigasta, kad jau padariau gerą judesį ir iš to sustresuoja. Kad va, jau gerai padariau kažką. Aik, tu savo kaip lesa. Bet žiūrėk, jūs jinai pažįsta tas manas, matai, prieina į jausį, palelekina kažką. Paerzina. Nesąmonės mėto vapšė. Tu vaičiai, vainikaiti, vainikarutų, vainikarutų. Geras, opa-pa. Kairė ranka. Juste, dar. Gerai, malodės! O tai, bauda! Kaunuolis! Draskyk akis! Geras, nu va čia yra žaidė. Bauda! Gerai! Jūcytė yra žaidė. Bet tai 17 jau tokį vaizdelį daro žmogus moterų rinktiniai prieš Prancūziją. Bet kaip merginos mielai su teisėjais bendrauja, ne? Nėra to vyriško išversta akiškumo. Tenai kamuolys. Ne, ir visi pažvengia. Aš manau, čia žinok, moterų krepšinių tai vos ne rekordas. To daug metų pertraukos. Vos ne pilnas žypas būtų moterų krepšinį, aš neatsimenu. O, baby! Matei pasą? Lietuva!
Bet jo, supranti, va tokie epizodai rodo, kad prancūzės atsipalaidavusios. Tu nedarysi taip labai rimtam grajai. Nu, jos nebejoja savim. Tai mums čia šansas yra. Opa! Opa! Ir jos įkės pas! Gerai! Pavadės, pas! Šiek tiek laisvės ir taškai. Žiūrėj, jūs tie pati padarys. Geras. Rimtai? Ir galiu imti, ką noriu? Ai, bet čia nėra, ko aš noriu. Nu gerai, imam bananų. Nori bananų? Aš noriu bananų. Man sumuštinį su lašiša, bananų ir multivitaminų sulčių. Sumuštinis ir sulčių? Jo. Bananų. Čia tokiam lygiai? Seni. Čia tokiam lygiai? Čia maisto atsisakinėjai. O ką turi? Davė sulčių, bet sako, specialus meniu, tipo Karolį Tiškevičiai. Ačiū labai. Ačiū labai. Ačiū labai labai. Dėkui, ačiū labai. Pasidalinsiu su manu. A man? Ketipa su lašiša. Bet kokio lygio aptarnavimas žypė šakės. Atvaro mergaitės, paklausė, ko norėsi valgyti. Tai jau čia surežisuota viskas. Gerai. Taip, manai palaipiau. Bele kas. Sabonis! Geras, bauda, taškai! Blemba, žinok, laimėsim. Oi, geras. Šaunuolė. Šaunuolytė, gražuolytė. Mes laimėm. Mes. Atėna kamuolys. Bet faina jauni teisėjai, ne? Akimir. Respektą parodo. Geras. Ne labai. Jūs te draskį. Bėlėka. Ai, tu pavėlnėjais. Kažkaip jos įtėjai labai į ritmą reikia įeiti. Jis lietai įeina pakilus po suolo. Lietuva. Lemba, jūs te kokia išėjo šalta, kai ledas. Lemba, nu kas jie yra? Justytės antras išėjimas, nu toks išsigandus, tokia visa sutrikus, parinasi po kiekvieno epizodo, žinai. Vis dėlto čia yra jauno žmogaus bruožas, tu nieko nepadarysi. Eik tu pavėlniais. Bet mes dabar supranti, į tokią dar duobę psichologinį kritom, kur iš vis toksai jau atsirado bangumas, apsišikimas, biški, žinai. Nu daryk, nu pagaliau. Aik tu, lemba kaip neim. Yra. Lemba, nieko neprameta. Nu, Juškaitė, trys taškai garantuoju. Gerai. Reikia iš karto uždėti lyčių. Geras. Opa! Labai gerai, kamiliukai, laikai. O, bauda. Gerai. Bravisimo. Nu, blecha, jeigu mes čia prisikelsim po tokio knockdown'o, tai bus kosmosas.
Neduok. Ai, gal ir duok. Malodės, malodės, šalvuolė. Šalvuolė. Bauda, gerai. Ketvirta, ketvirta bauda. Geras, trys taškai. Pažanga, yes! Va! Ne, ne, jinai jaučia. Gerai! Dar, dar, dar! Čia jau tą sąmonę. Belekas. O geras, oi geras, oi gražu. Ir trys. Yes! Geras. Ai, ai, atitme atmesk jau. Davai, mergaitės, davai, davai, yra laiko. Bet tai pavargos, žinai, vos šnopoja. Oi, kaip, kaip čiurnas išsukinėjo. Nu, čia yra lygis, valdelė. Nu, yra kaip yra. Gaila, nes šansas buvo. Lietuva! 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 Lietuva!